savo kompaktinių skaitmeninių fotoaparatų PowerShot seriją papildė naujų galingų modelių, kuris vadinasi SX1. Į šį mėgėjišką fotoaparatą yra sudėta visa tai, ko reikia eiliniam vartotojui. Fotoaparatas turi 10 milijonų pikselių, 20 kartų optinį artinimą, bei naudoja baterijų energiją. Labai šaunus patobulinimai yra objektyvo srityje. Objektyvas artina 20 kartų ir jis yra labai tylus. Netgi filmuojant yra galimybė artinti optiniu būdu ir filmuotoje medžiagoje to visiškai nesigirdi. Naujovė lyginant su senesniu S5S modeliu yra tai, kad fotoaparatas turi ilgą židinio nuotolį nuo 28 iki 580 mm. Objektyvas yra labai tylus, kadangi naudojama greita ir tyli ultragarso sistema. Objektyvas taip pat turi optinį stabilizavimą, kas leidžia paprasčiau fotografuoti sudėtingom sąlygom ir judantį vaizdą. Objektyvo priekyje yra sriegiai palikti. To pasiekoje galima be papildomų perėjimų uždėti objektyvui filtrą. Be abejo, šauni idėja padaryti galimybių blendai uždėti. Blendai yra komplektuojama kartu su fotoaparatu ir labai paprastai užsideda. Kaip minusą galima įvardinti tai, kad objektyvo dangtelis neturi galimybės uždėti šnirelį. Dėl to jį sudėtingiau nešiotis bei yra didesnė galimybė pamesti. Fotoaparato valdymas yra paprastas ir nesudėtingas. Meniu yra standartinis, kaip daugumos fotoaparatų, be abejo ir Canon. Galima nustatyti pliksės parametrus fotografavimo, galima fokusavimo režimus nustatyti, nuotraukos peržiūrėjimo laiką po fotografavimo. Fotoaparatas turi diafragmos išlaikymo prioritetą bei užrakto paleidimo greičio nustatymo galimybę. Taip pat blyksnė yra pakeliama, yra lizdas papildomai blyksniai, išoriniai, galingesniai įsidėti. Šis fotoaparatas turi, kaip ir S5, galimybę filmuoti atskiro mygtuko paspaudimu. Štai yra raudonas mygtukas, kuris leidžia pradėti filmavimą. Fotografavimo mygtuko pagalba galime fotografuoti filmavimo metu. Kaip ir minėjau, filmuojant galima vaizdą artinti. Artinimas vyksta labai tyliai ir filmuotoje medžiagoje to visiškai nesigirdi. Filmuoti galima High Definition formatu 30 kadrų per sekundę greičiu. Filmavimas vyksta stereo garsu, yra 2 stereo garsiakalbiai, kairys ir dešinys. Taip pat priekyje yra infraredo lemputė, kuri komplektuojamo distancinio pultelio pagalba leidžia naudotis per atstumą fotoaparatu. Štai yra atskiros jungtys netgi, HDMI, didelės raiškos medžiagai
perkelti į kompiuterį arba prijungti tiesiai prie turinčio tai galimybę televizoriaus bei peržiūrėti. Lizdai yra taip pat ir mini USB, kad perkelti nuotraukas ar filmuotą medžiagą į kompiuterį. Kitos jungtis yra standartinės audio video informacijos perkelimui į televizorių tulpių pagalba. Kortelę galima išimti ir įdėti neišjungus fotoaparato. Tai labai patogu, jeigu norite kortelę išimti nepabaigus darbo. Kaip minėjau, fotoaparatas naudoja 4 baterijas, geriau naudoti kraunamas, kadangi paprastas įsikrauna žymiai greičiau. Su kraunamom baterijom galima padaryti apie 480 nuotraukų.